Sveiki visi Lietuvos krepšinio lygos aistruoliai, sveikiname su jumis iš Šiaulių arenos ir čia pirmasis šio sezono Šiaulių mačas, pirmasis Klaipėdos Neptūno. Mačas atsinaujinas bet seip Lietuvos krepšinio lygoje ir matote savo ekranuose, abi komandos apšilinėja, abi komandos ruošiasi. Pirmajam šio sezono iššūkiu ir aišku, abi komandos yra pasikeitusios, abi komandos nestokoja. Ambicijų ir abi komandos greičiausiai nori, net nebejoju, tiksliau, kad nori pasirodyti daug geriau nei praėjusiais metais. Visų pirma, kalbant apie aikštės šeimininkus, apie Šiaulius, komanda yra atsinaujinusi praktiškai iš pamatų. Komandoje liko vos keli krepšininkai, kurie rungtyniavo praėjusiame sezone ir aišku, tas praėjęs sezonas tikrai nebuvo toks geras, nes komanda po labai ilgos pertraukos liko už atkrintamųjų borto ir užėmė apskritai paskutinę vietą Lietuvos krepšinio lygoje. Aišku, norisi kuo greičiau pamiršti Šiaulių komandos ir galiam Šiaulių klubo vadovams tuos metus, bet vėlgi turbūt tai, kas vyksta su Šiauliais dabar, viskas yra ganėtinai pozityvu, vis tik praėjusiais metais komanda kamavo ir tam tikri finansiniai sunkumai. Vienu metu net buvo kalbų, kad komanda apskritai gali išnykti ir užleisti savo vietą Lietuvos krepšinio lygoje kitai komandai. Tačiau viskas pasikeitė į komandą atėjus Mindaugui Žukauskui, šio buvusio Lietuvos krepšinio rinktinės krepšininko dėka Šiaulių komandoje viskas pasikeitė, komanda pradėjo, sakykime, iš naujo augti ir šiemet tikrai. Vėl sakyčiau, bus viena iš pretendenčių ir tikrai patekti atkrintamasis ir tikrai nebus tokia patrankų mėsa, kaip buvo praėjusiais metais. Kalbant apie Neptūną, aišku, taip pat. Praėjęs sezonas nebuvo toks geras, komanda Lietuvos krepšinio lygoje liko ketvirtoje vietoje, serija dėl trečiosios pozicijos ir dėl bronzos medalių pralaimėjo Vilniaus Lietuvos Rytų ir po kelių metų iš eilės buvo nustumti nuo prizininkų pakilos, taigi tiek Neptūnas, tiek Šiauliai šiemet stengsis pasirodyti geriau, tą jau minėjau ir turbūt tas neturėtų stebinti. Kelios rungtynės šių metų, bet seip, Lietuvos krepšinio lygoje jau buvo sužaistos, apie tuos rezultatus pakalbėsime kiek vėliau, bet aišku dabar visų mūsų akis yra nukreiptos čia į Šiaulius ir čia susitinka jau mano minėtos dvi komandos. Turbūt nieko nelaukia, galime susipažinti su startiniais komandų penketais. Šiauliai rungtynės pradeda tokios sudėties, aikštėje nuo pat pirmųjų rungtynių minučių yra komandos naujokas Nikolas Zeislaptas, taip pat yra Vytautas Šarakauskas, Ignas Vaitkus, Laurinas Birutis ir tas žmogus, kuris komandoje buvo ir praėjusiame sezone, Donatas Sabeckis. Tuo metu Neptūnas taip pat pasikeitas, Neptūnas taip pat turi naujų veidų, startinėme penkete yra Mindaugas Girdžiūnas, Edgaras Želionis, Laimonas Kisielių, Džuanas Palasijosas ir taip pat aikštėje yra dešimtasis numeris Renaldas Eibutis. Netrukus prasidės rungtynės čia Šiauliuose, šias rungtynės stebėti padėsiu aš, komentatorius Lukas Gintautas. Ir dabar, aidi, rungtynių pradžią skelbiantis Gintaro Vitkausko švilpukas ir abi komandos pradeda rungtynės, ginčio kamuolį laimi Klaipėdos Neptūnas. Dabar Želionis su kamuoliu, kaip ir sakiau, atsinaujinusios abi komandos, Palacijosas. Kalbant apie Edgarą Želionį, prieš sezoną labai norėjo Vilniaus Lietuvos Ryto komanda, tačiau vis tik Klaipėdos Neptūną pasirinko šis. Praėjusiame sezone Latvijoje rungtyniavęs krepšininkas, o Džuano Palacijoso pirmasis metimas netaiklus. Šiaulių ataka, Donatas Sabeckis kabina kamuolį Laurinui Biručiui, bet labai nevykęs bandymas ir aišku reikia iš karto rikiuotis į gynybą. Praėjusiais metais aišku Neptūnas buvo neįkandamas riešutas šiauliečiams, bet šiemet, kaip ir sakiau, viskas gali būti kitaip. Čia pirmoji rungtynių pražanga. Edgaras Želionis gavo kamuolį po krepšiu ir privertė Lauryną Birutį pažeisti taisyklės pirmąjį kartą. Kalbant apie Lauryną Birutį, aišku, krepšininkas pernai apšilės kojas Lietuvos krepšinio lygoje Prienų Birštono Vytauto komandoje ir aišku, čia Šiauliuose jisai bus pagrindinis komandos vidurio polėjas. Net nebejoju, kad tas sėkmingas debiutas praėjusiais metais Laurynui Biručiui tikrai
išėjo į naudą ir šiemet galime iš tikrųjų, aš bent jau tikiuosi dar solidesnio šio krepšininko pasirodymo, o kaip bus pamatysime vėliau. Pirmuosius rungtynių taškus čia pelno Edgaras Želionis, du taiklus jo baudų metimai. Kalbant apie Edgarą Želionį, praėjęs sezonas Latvijoje jam tikrai buvo ganėtinai neblogas, taip pat FIBA čempionų lygoje. Rungtyniavo šis krepšininkas, o čia pirmieji Šiaulių taškai. Nikolas Zeislavtas atsako tolimų metimų į Edgaro Želionio baudų metimus. Dar vienas Šiaulių naujokas, aišku, kaip ir sakiau, retas krepšininkas nebus vadinamas naujokų šiandien. Ir Nikolas Zeislavtas, NBA plėtojimosi lygoje rungtyniavęs gynėjas, pasižymi krepšininkas labai gerų metimų. Čia Laurynas Birutis pučia varžovo metimo, o Renaldas Eibutis atsako dar vienu tolimu metimu. Besibaigiant atakai skirtam laikui, 5-3. Sužaidus beveik 2 minutės šiose rungtynėse. Kol kas ganėtinai greitas krepšinis Ignas Vaitkus. Dar vienas tolimas metimas, kol kas Šiauliai renka taškus tik tritaškiais. Ignas Vaitkus, dar vienas komandos naujokas, praėjusio sezono vienas iš Kėdainių Nevėžio lyderių. Ir vėlgi norisi pakalbėti apie kiekvieną iš krepšininkų, tačiau viskas vyksta taip greitai, kad to padaryti net nespėjame. Ignas Vaitkus dabar pažeidžia taisyklės, baigiant minti apie Igną Vaitkų, turėjo po sezono ne vieną ir ne du pasiūlymus. Pasaulio pieno žvaigždės Lietkabelis, Utenos Juventus, klubai, kurie siekia įsigyti Igną Vaitkų, bet Ignas Vaitkus vis tik nusprendė prisijungti prie Šiaulių. Aišku, čia, sakykime, ambicijos klubo gal ir nėra tokios didelės, kaip minėtojų Lietkabelio ar Juventus, bet vėlgi klubas atsigaunantis ir viena iš tų priežasčių, dėl kurių Ignas Vaitkus norėjo pasirinkti Šiaulius, kontraktas vieneriems metams. Kiti klubai siūlė ilgesnį kontraktą, bet Ignas Vaitkus nenorėjo ilgam įsipareigoti ir būtent todėl pasirinko tokį sprendimą. Eibutis krašte šokdina Lauryną Birutį, atmeta Renaldas Eibutis kamuolį Mindaugui Girdžiūnui ir dar 3 taškai. Iš karto Klaipėdos Neptūno krepšininkai pasitinka varžovų spaudimu, pasitinka jų aikštės pusė ir aišku, Kazio Maskvyčio auklėtiniai yra laikomi šių rungtynių favoritais ir net nebejoju, kad mėgins patvirtinti šį vardą. Čia dar kartelis spaudžiamas Vytautas Šarakauskas ir vidurio linija. Vidurio linijos taisyklė yra pažeidžiama, atitenka kamuolys vėl Klaipėdos Neptūnui. Kol kas Neptūnas ginasi ganėtinai. Kompaktiškai, aišku, tie metimai iš trijų taškų zonos buvo ganėtinai lengvi, bet vėlgi kitų atakų metu tikrai nebuvo lengva šiauliečiams ir Mindaugas Girdžiūnas vėl rikiuoja savo komandą dar vienai atakai. Eibutis apgauna Donatą Sabeckį, metą iš vidutinio nuotolio, tačiau tą daro netaikliai. Laurino Biručio sąskaitė dar vienas atkovotas kamuolys. Sabeckis puikiai pernai debiutavo Lietuvos krepšinio lygoje ir dabar išprovokuoja Laimono Kisieliaus pražangą Donatas Sabeckis. Stosis prie baudų metimo linijos, pirmoji pražanga Laimonui Kisieliui, pirmoji pražanga Klaipėdos Neptūnui. Donatas Sabeckis stosis prie baudų metimo linijos, ganėtinai patikimas, aišku, baudų metikas yra Donatas Sabeckis ir Šiaulius ir gali tikėtis 2 taškų. Pirmasis baudos metimas yra taiklus. Mažina atsilikimą Sabeckis iki 3 taškų. Antrasis baudos metimas taip pat taiklus ir komanda skiria vos 2 taškai. Kol kas renka taškus Šiaulių komandoje 3 krepšininkai. Ignas Vaitkus, Nikolas Zeislavtas bei jau ką tik minėtasis Donatas Sabeckis. Palacijos atgal Želioniui, šį kartą jo metimas netaiklus, prieš tai iš po krepšio sugebėjo Edgaras Želionis pataikyti, šiek tiek toliau nuo krepšio netaip sėkmingai viskas pavyksta. Vaitkus dar viena išprovokuota pražanga ir Edgaras Želionis šį kartą neteisus. Ignas Vaitkus tapo kartu su Evaldu Šauliu ir Kristupu Žemaičiu, kurie yra ant atsarginių Šiaulių žaidėjų suolo, tapo visi 3 krepšininkai universiados čempionai šią vasarą, taigi tikrai
geromis nuotaikomis atvyko į Šiaulius. Yra kalbant apie Igną Vaitkų draugiškose rungtynėse, kuriuose tikrai Šiauliai ganėtinai simpatiškai atrodė, kuriuose Šiauliai ganėtinai gerai žaidė ir gerus rezultatus demonstravo. Ignas Vaitkus iš karto atvykęs į komandą ir prisijungęs po universiados buvo iš karto tapęs vienu iš komandos lyderių. Šiandien dar du taiklus jo baudos metimai lygina rezultatą ir Ignas Vaitkus yra rezultatyviausias Šiaulių krepšininkas kol kas. Čia dar viena pražanga. Vytautas Šarakauskas. Ne, vis tik tai Donatui Sabeckui yra fiksuojama pražanga. Mindaugas Girdžiūnas stosis prie baudų metimo linijos. Trečioji komandinė Šiaulių komandos pražanga. Mindaugas Girdžiūnas taip pat vasarą laiko veltui neleido. Dalyvavo Lietuvos nacionalinės vyrų krepšinio rinktinės stovykloje, bet ten patekti į Dainiaus Adomaičio vadovaujamą komandą nepavyko. Mūsų ekranuose ką tik buvo Klaipėdos Neptūno trenerių štabo atstovo Jūris Ažuža. Aišku, nepaminėjau dar ir to, kad tiek vienos, tiek kitos komandos trenerių štabai yra pasikeitę. Jie į Šiaulius po ilgos pertraukos sugrįžo turbūt mylimiausias žmogus čia Šiauliuose, Antanas Sireika. Tuo metu į Klaipėdos Neptūną po dviejų metų pertraukos sugrįžo Kazys Maskvytis, Ignas Vaitkus, jo reidas po krepšiu ir Laurynas Birutis. Taiso netaiklų savo komandos draugo metimą, vėl lygina rezultatą jis. Mindaugas Girdžiūnas. Perdumas Renaldui Seibučiui. Aišku, Renaldui Seibučiui šis sezonas gali tapti atsigavimu. Pernai Kauno Žalgiryje teko tenkintis labai jau atsarginio krepšininko vaidmeniu Seibučiui. Ir čia dar du Renaldo Seibučio taškai. Penktasis Seibučio taškas šiandien. Aišku, Klaipėda atsigavimų yra puiki vieta Seibučiui. Na, galbūt dabar, ypatingai sezono pradžioje, gali būti, kad Renaldo Seibučio žaidybinio laiko minutės bus išaugusios šiandien. Aišku, nėra Klaipėdos Neptūno komandoje kito gynėjo Tomo Delininkaičio. Zeisloftas besibaigiant atakai skirtam laikui iš toli netaikliai. Čia Džuanas Palacios asgriūna ir ginčas. Ginčas reikalauja Donatas Sabeckis, kad būtų kolumbiečiui fiksuojami žingsniai, bet to nėra. Ir pirmasis keitimas Klaipėdos Neptūno komandoje, be jokios abejonės. Edgaras Želionis baigė savo pasirodymą, Arnas Butkevičius pasirodo aikštėje. Ir taip, kamuolys atrenka Šiauliam, ginčo kamuolį be jokios abejonės laimėjo Klaipėdos Neptūnas ir būtent todėl Šiauliai dabar pasiaukojančiai sužaidę, dabar gauna progą arba išlyginti rezultatą, arba netgi išsiveržti į priekį. Nikola Zeislaptas vėlgi pradeda savo komandos ataką. Kaip ir minėjau, NBA plėtojimosi lygoje rungtyniavo ir čia metimo metu išprovokuoja Renaldo Seibučio pražangą. Stosis prie baudų metimo linijos Zeislaptas. Tiesą sakant, dar kol kas neteko matyti jo rungtyniaujant, bet bent jau šiandien susidariau nuomonę, kad yra ganėtinai darbštus krepšininkas, atvyko į areną bene pirmasis ir bene pirmasis pradėjo apšilinėti. Taigi bus įdomu matyti šio krepšininko, sakykime, progresą, šio krepšininko pirmąjį sezoną Europoje. Ir pasižiūrėsime. Dabar Zeislaptas prie baudų metimo linijos ir taiklus. Pirmasis baudos metimas iki minimumo. Mažėja Šiaulių atsilikimas. Fort Wayne'o Mad Ants komandoje rungtyniavo. Zeislaptas 2016-2017 metų sezone ir ten rinko beveik po 8 taškus per beveik 15 minučių. Dabar dar vienas taiklus jo metimas ir dar kartelį rezultatas yra lygus, o aikštėje pasirodė Šiaulių komandoje aikštėje pasirodė 7 numeris Arminas Turbutis, dar vienas krepšininkas, kurio gero pasirodymo, aišku, laukia tiek trenerių štabas, tiek turbūt Šiaulius ir gali Arminui Urbučiui praėjęs. Sezonas, sakykime, nesusiklostė taip, kaip norėjosi. Labai gerai Urbutis pradėjo metus Utenos Juventus komandoje, tačiau vėliau gavo labai sunkią traumą ir visą sezoną praleido. Be krepšinio čia Lauryno Biručio klaida ir dar du Renaldo Seibučio taškai, norėjau sakyti tai, bet iš po krepšio Renaldui Seibučiui nepavyko pataikyti, bet Arnas Butkevičius taiso netaiklų savo komandos draugo metimą ir
Klaipėdos Neptūnas vėl priekyje. Dviejų taškų persvara 16-14. Kol kas ganėtinai rezultatyvi. Rungtynių pradžia dar beveik 4 minutės iki kėlinio pabaigos. Arminas Urbutis prieš žemesnį varžovą. Puikus perdavimas ir pražanga. Puikiai susidirbė, atrodo, Šiaulių. Priekinės linijos krepšininkai Urbutis, aišku, stengiasi išnaudoti savo ūgio persvarą prieš. Gerokai žemesnį Mindaugą Girdžiūną ir vėliau sekė savo laikis. Perdavimas Laurinui Biručiui, dar kartelį ši situacija. Džuanas Palacijosas bėgo į pagalbą Arminui Urbučiui, o vėliau buvo priverstas skirsti per rankas Laurinui Biručiui, kuris dabar stojasi prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas taiklus. Vėl iki minimo. Mažėja Neptūno persvara. Prieš baudų metimus Šiaulių komandoje dar vienas amerikietis pasirodė, Omaras Priuvitas. Yra aikštėje, kartu su juo dar vienas krepšininkas praėjusiais metais nacionalinėje krepšinio lygoje rungtynevęs 10 numeris Šarūnas Beniušis, taigi beveik visas 5 pasikeitė Šiaulių komandoje ir žiūrėsime, ar neiškris iš konteksto atsarginiai krepšininkai Palacijosas, dar vienas netaiklus jo metimas iš vidutinio nuotolio, kol kas buvusiam Vilniaus Lietuvos ryto legionieriui nesiseka. Prisitaikyti kol kas visi jo metimai skrėjo. Pro šalį, šansas Šiauliam išsiveržti į priekį, Ignas Vaikus. Stato jam užtvarą Beniušis, atgal Vaikus Urbučiui, pastarasis iš toli ir išsisuka kamuolys iš krepšio. Renaldas Įbūtis pradeda dar vieną Klaipėdos Neptūno komandos ataką. Kisielius, ten yra Džuanas Palacijosas, dar kartelį iš to paties taško ir dar vienas Palacijoso metimas netaiklus. Kol kas niekaip nesiseka prisitaikyti Palacijosui, dar kartelį tą paminėsiu, o Ignas Vaikus įmasi lyderio vaidmens ir pelno 2 taškus su pražanga. Štai tokia Igno Vaitkaus pradžia šios dienos rungtynėse. Šiauliai priekyje 2 taškų persvara, dar kartelį ši situacija gera. Armino Urbučio užtvara ir Laimonas Kisielius ten jau priverstas prasižengti. 7 taškai Igno Vaitkaus sąskaitoje jau vien per pirmąjį kėlinį ir dabar gali padidinti Šiaulių persvarą Vaitkus iki 3 taškų, pelnyti savo 8 tašką. Ir prameta baudos metimą, tačiau pats Ignas Vaitkus griebia kamuolį ir išprovokuoja dar vieną Edgaro Želionio pražangą. Želionis 2 kartą šiose rungtynėse pažeidžia rungtynes ir Ignas Vaitkus prametęs baudos metimą dabar turės progą reabilituotis. Kol kas 2 taiklios baudos iš 3. Ir gavęs 2 šansą Ignas Vaitkus neklysta. 8 Vaitkaus taškas, Šiauliai priekyje 19-16. 2 baudų metimas taip pat taiklus ir Ignas Vaitkus pelnęs 9 taškus per pirmąsias 7 minutes sėdasi. Ant atsarginių žaidėjų suolo, aišku, reiks Igno Vaitkaus dar šiose rungtynėse tikrai ir jį keičia Evaldas Šaulys, dar vienas krepšininkas atvykęs į Šiaulių komandą iš nacionalinės krepšinio lygos. Simas Galdikas taip pat pasirodė aikštėje Klaipėdos Neptūno komandoje, klystas į būtis, tačiau Galdikas čia ima kamuolį polime, bet gauna stogą nuo Šarūno Beniučio. Ir Šiauliai turi progą padidinti dar labiau savo persvarą, Priuvitas iš toli, vos tik gavęs progą. Šveičia 3, tą daro netaiklį ir greita Klaipėdos Neptūno ataka ir koks stogas. Puikus stogas, Donatas Sabeckis pats ploja savo ir puikiai sužaidžia gynyboje čia Donatas Sabeckis, ten Arnas Butkevičius negali tuo patikėti, eina aiškinti su rungtynių arbitrais ir dar kartelį ši situacija ir štai taip. Gynyboje žaidžia Donatas Sabeckis, iš karto Antanas Sireika sodina savo auklėtinį ant atsarginių žaidėjų suolo, aikštėje pasirodo dar vienas Šiaulių naujokas, Kristupas Žemaitis. Yra ant parketo dar vienas universiados čempionas, praėjusiame sezone taip pat apšilęs kojas Lietuvos krepšinio lygoje Prienų Birštono komandoje. Žemaičio debiutas tikrai nebuvo toks geras kaip Laurino Biručio, bet vėlgi ta patirtis išėjo į naudą, Galdikas gerai dirba gynyboje, blokuoja Šiauliečių metimą ir Neptūnas turi šansą mažinti savo atsilikimą. Vėl Simas Galdikas
Arnas Butkevičius pražanga. Omaras Priuvitas šį kartą neteisus. Ketvirtoji komandinė Šiaulių komandos pražanga pirmoji. Omarui Priuvitui būtent jis dabar mūsų ekranuose. Iš NCAA lygos į Europą atvyko. Priuvitas William & Mary koledže. Rungtyniavo prieš tai ir ten buvo vienas komandos lyderių. Tiesa, aišku, Europoje viskas būna kitaip ir ta gera statistika NCAA lygoje tikrai nereiškia nieko. Girdžiūnas iš labai toli besibaigiant atakai skirtam laikui ir netaikliai meta. Čia geras perdavimas ir Arnas Butkevičius iš po krepšio niekino netrukdomas. Puikiai Laurynas Beliauskas pamatė savo komandos draugą ir Neptūno atsilikimas mažėja vos iki dviejų taškų. Kristupas Žemaitis ieško Maro Priuvito, bet Arnas Butkevičius labai gerai ginasi, neleidžia niekaip priimti jam kamuolio. Šaulys atakuoja ganėtinai sudėtingai, atrodė ieškojo varžovo pražangos, bet jos nerado ir vėliau pačiam Šauliui tenka pažeisti taisyklės. Nikola Zeislaptas grįžta paskutiniai. Pirmojo rungtynių kėlinio minutėje Omarą Priuvitą keičia kitas amerikietis. Na ir Omaro Priuvito debiutas ir pirmosios minutės aikštėje tikrai nebuvo pačios geriausios ir Antanas Reika turbūt keičia savo auklėtinį tam, kad galbūt nusiramintų ir tikisi aišku, kad antrasis išėjimas į aikštę bus geresnis, o Arnas Butkevičius prameta pirmąjį baudų metimą. Keturi taškai kol kas Butkevičiaus sąskaitoje, tai štai ir penktasis yra atsilikimas vėl. Mažėja iki minimumo. O Mindaugą Girdžiūną tai taip pat paskutiniai minutei keičia Renaldas Eibutis ir Neptūnas savo varžovus vėl pasitinka jų aikštės pusėje. Jau ne pirmas toks atvejis. Šiose rungtynėse, aišku, Neptūnas turėtų anksčiau ar vėliau pamėginti spurtuoti, vis tik, kaip ir sakiau, jie yra šių rungtynių favoritai. Geras, norėjau sakyti geras Zeislafto perdumas, bet vėliau skaito jį Neptūno krepšininkai. Šiaulių klaida. Beliauskas į kraštą Butkevičiui, vėl miega Šiaulių gynėjai ir Simas Galdikas nesugeba pataikyti iš po krepšio, vėliau dar bandė taisyti metimą Edgarą Želionis, bet Šiauliai sugeba apsiginti ir dabar gali kamuolį laikyti iki pat pirmojo kėlinio pabaigos ir panašu į tai, kad pirmąjį kėlinį šiose rungtynėse laimės Šiauliai, jeigu niekas nepasikeis. Nikola Zeislaptas prie kamuolio ilgai nesiskiria su juo amerikietis ir atrodo pats stengsis išspręsti šio kėlinio pabaigą, vis tik ne. Kristupui Žemaičiui siunčiamas kamuolys ir Žemaitis išprovokuoja Lauryno Beliausko pražangą, proga niekieno netrukdomam Žemaičiui dabar pelnyti du taškus baudų metimais. Neptūnui liks dar šiek tiek laiko surengti savo ataką. Kristupas Žemaitis gali pelnyti pirmosius savo taškus šiose rungtynėse. Ta ir daro. Praėjusį sezoną Žalgirio dublerių komandoje nacionalinėje krepšinio lygoje pradėjęs krepšininkas gali dar vieną taiklų metimą pridėti. Ta ir daro Kristupas Žemaitis ir paskutinės. Beveik 3 sekundės pirmajame kelinyje. Eibutis iš vidurio aikštės ir taiklus metimas. Renaldas Eibutis štai taip užbaigė kelinį ir kelinys baigėsi lygiai 22-22. Susitiksime po trumpos pertraukėlės. Lažybos kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį.
Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Safe. Lažybos. Kazino. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Prasidėjo jau antrasis kelinys čia Šiaulių arenoje, po pirmųjų 10 minučių rezultatas lygus 22 ir kelinį pradeda. Šiauliai apsigindami greita. Ataka galėjo būti, bet nusprendžia stabdyti. Ja, Donatas Sabeckis dabar vienas prieš Edgarą Želionį ir klysta. Donatas Sabeckis dar viena Šiaulių. Komandos klaida jau penktą kartą šiose rungtynėse suklydo. Šiauliečiai Galdikas baudos aikštelėje ir drebina krepšį dėjimus Simas Galdikas, Neptūnas vėl priekyje. Kėlinio pabaiga geriau, sužaidė Šiauliai, sugebėjo įgyti persvarą, bet čia pat Neptūnas sugebėjo susigražinti. Persvarą savo ir vėl yra šiek tiek komfortabilesnėje pozicijoje. Ignas Vaitkus. Donatas Sabeckis, tai yra Nikolas Zeislaftas, sudėtingas, jo metimas iš toli, netaikliai. Atakuoja Zeislaftas ir po kovos po krepšys kamuolys vėl. Neptūno krepšininkų rankose Arnas Butkevičius. Simo Galdiko užtvara jam. Laurynas Bieliauskas, dar kartelį Simas Galdikas, stato užtvarą Edgaras Želionis iš toli, 3 taškai. Štai taip ir Antanas Sireika iš karto prašo. Minutės per traukėlės. Betsafe. Lažybos. Kazino. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Netrukus prasitęs rungtynės 27-22. Toks yra šių rungtynių rezultatas kol kas ir kol kas daugiausiai bėdų Šiaulių krepšininkam pridaro tolimi. Klaipėdos Neptūno metimai 4 iš 7 sugebėjo pataikyti Klaipėdos Neptūno krepšininkai per tas kiek daugiau nei 11 minučių šiose rungtynėse 57% taiklumas ir aišku dar reikėtų stabdyti, vis tik Neptūnas tiek pernai, tiek šiemet turbūt bus komanda, kuri bus priklausoma nuo tolimų metimų ir pažiūrėsime, ar Antanas Sireika sugebės sustiguoti savo komandos gynybą, tuo metu Šiauliai metė vienu. Tolimų metimų mažiau ir pataikė. Gerokai mažiau 2 iš 6 ir vos 33% taiklumas tęsiasi. Šiaulių komandos ataka, Donatas Sabeckis. Zeislaftas. Laurino Biručio užtvara jam, Nikolas Zeislaftas atšokęs, dar vienas sudėtingas metimas ir pataiko Nikolas Zeislaftas. Tampa antru pagal rezultatyvumą Šiaulių. Komandos krepšininko 8 taškai Zeislafto sąskaitoje ir šiek tiek gerina Zeislaftas. Dabar Šiaulių komandos tolimų metimų pataikymo procentą.
Taip pat mažina ir atsilikimą iki dviejų taškų. Simas Galdikas ilgai nesiskiria su kamoliu. Bieliauskas į kraštą ten. Edgaras Želionis beveik niekieno netrukdomas pataikyti nesugeba ir atkovoja kamuolį Šiauliai. Kristupas Žemaitis bėga į greitą ataką, iš pokrepšio pataikyti nepavyksta. Ten gerai. Gynėsi Renaldas Įbūtis, Arnas Butkevičius ir pražanga polime. Pažeidžia taisyklės Arnas Butkevičius, dar viena jo pražanga. Ne, vis tik tai pirmoji. Arno Butkevičiaus pražanga, taip pat pirmoji komandinė Klaipėdos Neptūnui antrajame šių rungtynių ketvirtyje. Štai čia. Vytautas Šarakauskas, buvęs komandos draugas, praėjusiais metais kartu Klaipėdos komandoje žaidė. Šie du krepšininkai šį kartą pergudrauja Šarakauskas jaunesnį savo kolegą, be jokios abejonės Vytautas Šarakauskas yra vienas labiausiai patyrusių Šiaulių komandos krepšininkų. Čia Zeislaftas, jo reidas, Laurynas Birutis mėgina pakartoti komandos draugo metimą, aukštai šoka ir kabina ant lanko, bet kamolio paliesti nesugeba ir tas kamuolys lieka. Šiaulių komandai atakai lieka taip pat 14 sekundžių. Sabeckis išmeta kamuolį, Šarakauskas gali pataikyti iš toli, šį kartą to padaryti nepavyksta. Butkevičius. Pražanga Ignui Vaitkui. Arnas Butkevičius taip pat atrodo nėra kol kas patenkintas savo pasirodymu šiose rungtynėse, atrodo pats supranta, kad gali kur kas geriau rungtyniauti, bet dabar šį kartą pavyko laimėti mikrodvikovą ir Klaipėdos Neptūnas tęsia savo taką. Mindaugas Girdžiūnas rikiuoja savo komandos draugus, Laurynas Bieliauskas, vėl Simas Galdikas ir būtent per Simą Galdikas stengiasi jau kurį laiką Klaipėdos komanda rungtyniauti ir kol kas tas gaunasi ganėtinai neblogai. Taip, kelis kartus Simas Galdikas nesugebėjo pelnyti taškų iš ganėtinai palankių pozicijų, tačiau šį kartą viskas gaunasi be klaidų. Čia klysta Donatas Abeckis, tačiau pats grumėsi iki galo ir gražina kamuolį savo komandai. Ignas Vaitkus. Reikia nusiraminti Šiauliam, viską galima pradėti iš naujo. Laiko atakai yra daug, kabinamas kamuolys Laurynui Biručiui ir galingas dėjimas iš viršaus, Laurynas Birutis mūsų ekranuose grįžta dabar aišku prie savojo krepšio ir vėl tik du taškai skiria komandas. Mindaugas Girdžiūnas, būtent tokiais dėjimais aišku ir praėjusio sezono pabaigoje, kai Vytauto komandoje rungtyniavo Birutis, jis pasižymėjo. Edgaras Želionis pataiko dar vieną tolimą metimą ir jau 10 taškų šio Klaipėdos Neptūno naujoko sąskaitoje didėja Neptūno persvara iki 5 taškų. Ir toliau. Neptūno 3-taškių metimų nepavyksta sustabdyti šiauliečiams. Ignas Vaitkus. Iš toli liečia. Atrodo kamuolį, tiksliau ranką atrodė lietė Arnas Butkevičius, bet pražangos čia nėra. Ir dar viena Šiaulių komandos klaida. Juanas Palaciosas grįžta į aikštę, ir Laimonas Kisielius Klaipėdos Neptūno komandoje. Ir Laurynas Bieliauskas, šį kartą jis, o ne Mindaugas Girdžiūnas, pradeda savo komandos ataką. Neptūnas turi 5 taškų persvarą ir gali dabar jau įgyti rekordinį pranašumą šios atakos metu, jeigu pavyks ją užbaigti rezultatyviai. Girdžiūnas per du varžovus ryštasi atakuoti iš toli, pataikyti nepavyksta. Ir Šiauliai vėl turi šansą mažinti atsilikimą. Nikola Zeislaftas. Sabeckis. Vėl Zeislaftas atakuoti nesiryžo, tačiau išprovokoja dar vieną Laurino Bieliausko pražangą. Antroji komandinė Klaipėdos Neptūnui. Antroji ir Laurinui Bieliausko. Tiesiog ant judis pagavo Zeislaftas jaunesnį savo oponentą. Ir 14 naujų sekundžių skiriama Šiaulių komandos atakai. Šarakauskas, ten Edgaras Želionis gerai gynėsi, gerai kištelėjo ranką, bet vis tik lieka kamuolys Šiauliams. Vaitkus, 5 sekundės iki atakos pabaigos. Vaitkus prieš Palaciosą, Vaitkus atšoka, atakuoja iš vidutinio nuotolio ir už tą atsistumimą ir atšokimą pats Vaitkus yra baudžiamas pražanga. Neleistinai ranką atsistumė Klaipėdos Neptūno kolumbietį.
dar kartelį ši situacija. Na, veiksmas ranka buvo, bet aišku, čia įvairiai galima traktuoti tokį epizodą, kad ir kaip bebūtų Klaipėdos Neptūnui. Vėl atitenka kamuolys. Kisielius prieš Priuvitą žaidžia iki galo. Laimonas Kisielius reikalauja Neptūno krepšininkai, kad būtų įskaityti du taškai. Birutis jų manimų kamuolį numušė jau besileidžiant į krepšį, tačiau to nėra. Taškų rungtynių arbitrai šioje situacijoje neskaito ir dar kartelį ši situacija ir ne, kamuolys dar nesileido į krepšį, o Laurynas Birutis buvo arti to, kad antrą bloką įsirašytų į savo sąskaitą šiandien Laimonas Kisielius. Dar vienas netaiklus baudos metimas, jeigu gali tritaškiais taikliais pasigirti šiandien Neptūnas, tai baudų metimai nėra ta vieta, kur šiandien Neptūnas, sakykime, neklystų. Iš 8 baudų metimų 6 pataikė klaipėdiečiai ir iki 6 taškų dabar didėja Klaipėdos Neptūno pranašumas. Šarakauskas ilgai neranda kam atiduoti kamuolį. Donatas Sabeckis yra aukštesnis prieš Mindaugą Girdžiūną, gali pamėginti tuo pasinaudoti. Ta ir daro Sabeckis ir pataikyti nepavyksta, bet Vytautas Šarakauskas įveikia varžovų gynybą ir pelno 2 ganėtinai nesunkius taškus. Bieliauskas. Ir pražanga polime šį kartą Edgarui Želioniui ir tai yra ganėtinai rimta. Klaipėdos Neptūno polimo lyderis 10 taškų pelnės užsidirba jau trečiąją pražangą šiose rungtynėse, o dar tik antrasis rungtynių kelnys į pusę ir iš karto sodinamas ant atsarginių žaidėjų suolo. Yra Edgaras Želionis, vietoje jo aikštėje Renaldas Įbutis ir dabar ganėtinai žemų 5 rungtyniaus klaipėdiečiai. Priekinę liniją sudarys Laimonas Kisielius ir Kuanas Palacijosas. Zeislaptas gauna šansą atakuoti, tą ir daro, bet jo metimas netikslus. Vytautas Šarkauskas dar pamėgino pakovoti dėl atšokusio kamuolio, to padaryti taip pat nepavyko. Įbutis Kisieliui. Kiek mažiau nei 4 minutės lieka iki pertraukos. Kisielius laisvas iš toli, 3 taškai. Na ir toliau. Šiauliečius bombarduoja tolimais metimais klaipėdiečiai. Jau 6 taiklus tolimas metimas. 60% taiklumas Klaipėdos Neptūno komandai tikrai yra ganėtinai geras rezultatas ir aišku ir toliau pateisina savo kaip snaiperių komandos vardą klaipėdiečiai. 5 sekundės iki atakos pabaigos, klaida Palacijosas. Ir čia Omaras Priuvitas yra priverstas pažeisti taisyklės. 4 komandinė Šiaulių komandos pražanga ir dar viena minutės pertraukėlė. BetSafe. Lažybos kazino. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. ...36-29, likus žaisti 3 minutės ir 19 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos. Neptūnas turi rekordinę persvarą šiose rungtynėse, 7 taškais kol kas nepirmavo nei viena, nei kita komanda. Ir kas yra svarbiausia, Neptūnas dabar bus su kamuoliu, Neptūnas galės netgi ir iki 2-ženklio pranašumo padidinti savo persvarą, žvelgiant į tai, kad didžiąją dalį taškų kol kas klaipėdiečiai renka tolimais metimais. Galime tikėtis ir kad čia ataka baigsis būtent taip pat, tiek pat 2 taškių ir 3 taškių pataikė kol kas klaipėdiečiai po 6. Seibutis, jo reidas po krepšiu ir dar 2 Renaldo Seibučio taškai, ten Šiaulių krepšininkai
reikalauja pražangos. Pačiam Renaldui Seibučiui, aišku, čia tos pražangos nebuvo. 10 taškų ir Renaldo Seibučio sąskaitoje jau šiandien Urbūtis. Laimonas Kisielius prieš jį priverčia Urbūtį mesti labai sudėtingą metimą ir gerai, sudirba gynyboje šį kartą klaipėdiečiai. Mindaugas Girdžiūnas pradeda dar vieną savo komandos ataką ir dabar jau net ir žaidimu, netgi metimu iš vidutinio nuotolio arba iš pokrepšio Neptūno pranašumas galėjo didėti iki dviženklio, bet Palasijosas ir toliau svaido pro šalį. Sabeckis atakuoja iš toli netaikliai. Tada daro Donatas Sabeckis, Laurinas Beliauskas. Iškart bėga. Į priekį vėl Palasijosas. Ir šį kartą jau neklysta. Juanas Palacios šį kartą neklysta, pelno 2 taškus su pražanga gražiai. Įveikia Šarūno Beniučio gynybą ir dabar galės pelnyti dar tašką nuo baudų metimo linijos, o Neptūnas priekyje jau 11 taškų skirtumų ir kol kas antrajame kelinyje niekaip nepavyksta. Šiauliečiams visų pirma rasti kelio prie varžovų krepšio, vos 7 taškai per beveik jau 8 minutės antrajame kelinyje ir aišku, tai turėtų neraminti Antaną Sireiką. Palasijosas stojasi prie baudų metimo linijos ir pataiko. Baudos metimą 12 taškų skiria komandas, likus žaisti 2 minutės ir 12 sekundžių iki pertraukos. Zeisloftas. O Neptūnas atrodo yra pasiruošęs smaugti varžovus. Dar iki pat pertraukos vėl spaudimu pasitinkami aikštės šeimininkai, bet šį kartą nekyla didesnių problemų Antanos Reikos auklėtiniams pereiti į varžovų aikštės pusę. Čia pražanga. Neįtin maloniai leidžiasi ant parketo Evaldas Šaulys. O pražanga fiksuojama Laurinui Beliauskui ir jam lygiai taip pat kaip ir Edgarui Želioniui, tai jau yra trečioji asmeninė pražanga. Ir iš karto Kazys Maskvytis reaguoja į šią situaciją ir sodina Lauryną Beliauską ant suolo. O Evaldas Šaulys stosis prie baudų metimo linijos, taip pat galės pelnyti savo pirmuosius taškus šių metų BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Kol kas vieną kartą iš žaidimo atakavo krepšį Šaulys ir dabar pelno pirmuosius savo taškus, mažina atsilikimą iki 11. Praėjusiame sezone Nacionalinės krepšinio lygos čempionu. Su Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda tapo Evaldas Šaulys. Dabar vienas baudos metimas taiklus, kitas skrieja pro šalį. Nors Nacionalinėje krepšinio lygoje Šaulys buvo vienas komandos lyderių ir vidutiniškai pelnydavo beveik po 15 taškų per rungtynes. Aišku, čia Lietuvos krepšinio lygoje viskas vyksta kur kas sunkiau ir tokių vidurkių turėti gali ir nepavykti. Netaiklus Arno Butkevičiaus tolimas metimas. Nikola Zeisloftas. Mėgsta, atrodo, krepšininkas būti ilgai su kamoliu. Ganėtinai dažnai matome jį, aišku, ir pozicija tokia, kad su tuo kamoliu tenka ilgai būti. O čia klaida. Mindaugas Girdžiūnas ir jo dėjimas į krepšį. Vėl Neptūnas priekyje 13 taškų ir toliau Šiauliai klysta. Šiaulių komandai kol kas taip pat viena iš tų didžiausių bėdų šiandien yra klaidos, jau 9 kartą suklydo šiauliečiai. Urbūtis atakuoja iš vidutinio nuotolio ir taiklus Armino Urbūčio metimas. Taip pat pirmieji šio Šiaulių krepšininko taškai, vėl komanda skiria 11 taškų, o iki antrojo ketvirčio pabaigos lieka 40 sekundžių. Turėtų likti laiko dar ne tik šiauliečiams, bet ir Neptūnui. Girdžiūnas 4 sekundės atakai ir dabar jau klysta. Mindaugas Girdžiūnas, ne, vis tik ne. Sužaidžia čia labai protingai Klaipėdos Neptūno žaidėjas, meta kamuolį varžovų į koją ir dabar minutės pertraukėlės prašo Kazys Maskvytis. BetSafe. Lažybos kazino.
Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Šie ir šių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Netrukus grįžt abiejų komandų penketai į aikštę. 29 sekundės lieka iki antrojo ketvirčio pabaigos ir dabar vos viena sekundė. Klaipėdos Neptūno komandos atakai vis tik neįkoja. Tada pataikė Mindaugas Girdžiūnas varžovui, o tiesiog nuo jo varžovo kamuolys paliko aikštę ir Neptūnas dabar turės labai greitai išmesti kamuolį krepšį. Pažiūrėsime, ką tokiose situacijose yra paruošę klaipėdiečiai. Bet kokiu atveju dar vienai Klaipėdos Neptūno atakai turėtų likti laiko. Palacijos net ir nespėja išmesti kamuolio. Ironiška šypsena Klaipėdos Neptūno legionieriaus veide. Viena sekundė skirs dabar kėlinio ir atakai skirtą laiką ir iš esmės Šiauliai gali net ir nebepalikti to laiko savo varžovams. Evaldas Šaulys grąžins kamuolį iš šoninės linijos. Kristupas Žemaitis pradeda turbūt bene paskutinę Šiaulių komandos ataką pirmoje rungtynių dalyje ir gali pasibaigiant kėliniui sumažinti atsilikimą iki vienženklio. Žemaitis ir toliau ilgai nesiskiria su kamuoliu. Klaipėdos Neptūnas prasižengti negali, turi keturias komandinės pražangas. Nikolas Eisloftas per Palacijos, labai sudėtingas metimas ir netgi lanko nepavyksta paliesti amerikiečiui. Ir atrodo baigėsi. Taip, kėlinys yra baigtas 43-32. Klaipėdos Neptūnas priekyje po dviejų kėlinių ir susitiksime po pertraukos.
BetSafe. Lažybos kazino. Rule number one. In flavor we trust. Canes. Change your soda. Thank you.
Safe. Lažybos. Kazino. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Agro. Kryptis į ateitį. Taigi grįžtame į Šiaulius, 43-32 po dviejų kelnių. Klaipėdos Neptūnas pirmauja prieš Šiaulius ir jeigu pirmasis rungtynių kelnys vyko taškas į tašką po pirmųjų 10 minučių rezultatas buvo lygus 22-22, tai Neptūnas antroje rungtynių atkarpoje sugebėjo šauti į priekį ir visų pirma prie to labai prisidėjo sakykime, pagerėjusi klaipėdiečių gynyba. Šiauliai per antrąjį kėlinį sugebėjo pelnyti vos 10 taškų, tuo metu Neptūnas atsakė 21 ir dabar turi 11 taškų persvarą. Kitas dalykas yra tas, kad ir toliau klaipėdiečiai šiauliečius bombarduoja tolimais metimais jau 6. Iš 11 yra įmetę Klaipėdos Neptūno krepšininkai. Ir turbūt paskutinis dalykas, dėl kurio kol kas klaipėdiečiai yra priekyje, yra tas, kad Šiauliai klysta kur kas. Dažniau 9 klaidos prieš 5. Šarakauskas dabar su kamoliu. Ignas Vaitkus. Klysta dar kartelį Ignas Vaitkus ir tai yra apie ką aš kalbėjau, dar viena klaida jau 10. Šios dienos rungtynėse Palasiosas Mindaugas Girdžiūnas atakuoti nesiryšta. Dabar aplenkia Igna Vaitkų, miega gynybo Ignas Vaitkus ir Mindaugas Girdžiūnas baudžia savo varžovą už tą, sakykime, miegą baudos aikštelėje ir Mindaugo Girdžiūno sąskaitoje jau 7 taškai. Šaulys į kraštą, ten Ignas Vaitkus ir mina šoninę liniją. Mina šoninę liniją, Ignas Vaitkus, vėliau ten Donatas Savieckis sugeba pataikyti iš toli, bet kas iš to, nes jau palaiko. Ta daro Savieckis ir būtent Donato Savieckio turbūt reikia paminėti ir tai, būtent Donato Savieckio pirmoje rungtynių dalyje labai trūko. Šiauliams stojo indėlio, kurį neždavo Savieckis praėjusiame sezone, kol kas Antanos Reikos auklėtiniams akivaizdžiai trūksta. Per 16 minučių Vaitkus Donatas Savieckis, tai yra pelnevos 2 taškus ir apskritai vos kartą atakavo krepšį, taigi čia Palasiosas laimi kova po krepšiu ir atkovojęs kamuolį pelno 2 taškus.
Neptūnas priekyje jau 15 taškų skirtumų. Turbūt svarbiausia dabar Šiauliams bent jau tokį atsilikimą išlaikyti ir neleisti pabėgti varžovams dar toliau, bet tos klaidos ir toliau. Žudo Šiaulių komanda, Palacijos šokdina Birutį, atmeta kamuolį į kraštą. Renaldui Seibučiui, būtent Seibutis ir Edgaras Žeronis buvo tie krepšininkai, kurie tempė. Neptūną į priekį pirmoje rungtynių dalyje, o Palacijosas pelno ketvirtą savo taškai paėliu ir priverčia Antanas Reiką prašyti dar vienos minutės per trukėlės. BetSafe. Lažybos. Kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one. And flavor we trust. Canes. Change your soda. Šešinulis spurtuoja trečioje ketvirčio pradžioje. Klaipėdos Neptūnas, kuris priekė jau 17 taškų skirtumų ir ta atkarpa tikrai nepatinka Šiaulių komandos treneriui. Jis mėgina stabdyti įsibėgėjusi Neptūną, mėgina stabdyti jį prašydamas minutės per traukėlės ir dabar grįžta jau abiejų komandų penketai aikštę. Šiauliams reikia ieškoti sprendimų, Šiauliams reikia galvoti apie tai, kaip bent jau, sakykime, mažinti po truputį atsilikimą ir neleisti jo didinti Klaipėdos Neptūno krepšininkam. Donatas Abeckis pradeda Šiaulių ataką. Zeisloftas. Iš karto keli varžovai prie jo. Vaitkus meta suklaidinęs varžovą ir pelno dar du taškus. Ignas Vaitkus tampa pirmoju. Šiaulių krepšininkų surinkusių dviženklį taškų skirtumą į Ignas Vaitkus, 11. Jo sąskaitoje Palacijosas prieš tai 4 taškus iš eilės pelnės šį kartą. Atakuoja netaikliai. Sabeckis. Jo reidas po krepšiu, antrasis Donato Sabeckio metimas iš žaidimo. Dar kartą netaikliai atakuoja jis, greita Klaipėdos Neptūno ataka, o čia Flaimanas Kisielius pats. Meta pats nepataiko, bet pats sugeba kovoti kamuolį. Palacijosas vėl niekieno netrukdomas, dar vienas skylė Šiaulių komandos gynyboje ir Palacijosas pelno jau 6 tašką trečiajame rungtynių kelinyje ir apskritai pelno 9. Šiose rungtynėse, jeigu sakiau, kad iš pradžių rungtynių pradžioje niekaip nesisekė rasti kelio prie varžovų krepšio Palacijosui, tai dabar jisai jau yra trečias pagal rezultatyvumą savo komandoje ir antroje rungtynių dalyje kol kas tempia Neptūną paskui save. Kisielius, Arnas Butkevičius ieškojo ten Laimono Kisieliaus, bet jo rasti nepavyksta, čia Donatui Savecijui. Fiksuojama pražanga, Mindaugas Girdžiūnas vėl greitesnis, Mindaugas Girdžiūnas vėl sugeba išprovokuoti pražangą ir tai yra pirmoji Šiaulių komandos pražanga. Trečiajame kelinyje. Čia dar kartelį ši situacija ir taip, pražanga tikrai buvo. Arminas Urbutis grįžta į aikštę Šiaulių komandoje. Laurinas Birutis sėdės ant atsarginių žaidėjų suolas. Seibutis iš toli netaiklus. Jo metimas, bet šiandien Renaldas Seibutis jau parodė, kad gali pataikyti iš toli. 2 tritaškius prieš tai iš abiejų mestų buvo pataikęs, o Arminas Urbutis kitoje. Aikštės pusėje pelno 2 taškus su pražanga. Laimonui Kisieliui fiksuojama pražanga. Tai prasižengia Laimonas Kisielius. Vietoje jo aikštė grįžta taip pat 3 kartus taisyklės pažeidęs Edgaras Želionis. O Arminas turbūt stojasi prie baudų metimo linijos ir gali pridėti dar tašką, jeigu pataikys baudos metimą. Ir taiklus. Armino Urbučio metimas, 5 taškai šio krepšininko sąskaitoje. 14 taškų skiria komandas, vis dar solidi. Klaipėdos Neptūno persvara vėl. Palacijosas prieš Zeisloftą, aišku, yra aukštesnis ir tvirtesnis krepšininkas Palacijosas, bet sugeba apsiginti Zeisloftas, na, galbūt ne tiek, kiek sugeba apsiginti, tiesiog Palacijoso metimas vėl skrieja pro šalį.
4 iš 10 metimų iš žaidimo sugebėjo pataikyti šiandien Juanas Palaciosas ir aišku ne pats geriausias pataikymo procentas, bet vėlgi turbūt ir laiko reikia šiek tiek dar Palaciosui, kad jis įsižaistų vis tik na taip ir seniai prisijungė. Prie Neptūno jis Seibutis vieną akimirką atrodė pamėgins paaštinti žaidimą, bet nusprendžia sulaukti visų komandos draugų ir dabar Mindaugas Girdžiūnis pradeda savo komandos ataką, Palaciosas dar kartelį atakuoja, bet šį kartą jau pavyksta pataikyti ir ko jau ko, bet pasitikėjimas savo jėgomis iš šio kolumbiečio tikrai neatimsi. 11-asis taškas ir Palaciosas tampa rezultatyviausiu. Neptūno krepšininku ir kartu su Ignu Vaitkumi yra pelnę jau po 11 taškų ir yra apskritai rezultatyviausiu šiose rungtynėse. Urbutis ir išprovokuoja jau ketvirtą Edgaro Želionio pražangą. Pastarasis yra įsitikinęs, kad jo varžovas sužingsniuoja, bet rungtynių arbitro sprendimas skelbia ką kita ir iš karto Želionis prieš tai vos pasirodęs aikštėje sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo vietoje, jo štai šis žmogus Simas Galdikas. Taip pat ir Laurinas Beliauskas vėl pasirodė aikštėje, pakeitė jis Mindaugą Girdžiūną. Arminas Urbutis stojasi prie baudų metimo linijos, prieš tai vieną baudos metimo metę, jį pataikė. Šį kartą pirmasis skrieja pro šalį. Antrasis baudos metimas taiklus. Šiaulių komanda šiandien baudas meta 87 procentų taiklumų ir pataikė 15 iš 17. Laurinas Beliauskas pradeda savo komandos ataką, Butkevičius. Galdiko užtvara jam, Arnas Butkevičius bando eiti iki galo, atmeta kamuolį Palaciosui, šis korpusu nusistumė Armino Urbutį, reikalauja Urbutis pražangos polime, tačiau jos nėra ir Palaciosas toliau renka taškus, dar du jo taškai ir, kaip ir sakiau, trečiajame ketvirtyje būtent šis vienintelis Neptūno legionierius kol kas renka taškus, jis tempia savo komandą paskui save. Sabeckis iš toli ir taiklus jo metimas. Tokio Donato Sabeckio trūko Šiauliam pirmoje rungtynių dalyje ir jeigu Donatas Sabeckis pagaus ritmą, tikrai iš karto įneš kur kas daugiau opcijų Šiauliams, o tiesa tos opcijos nelabai pagelbės, jeigu gynyboje šiauliečiai žais. Štai taip, Renaldas Seibutis niekieno netrukdomas pelno du taškus iš pokrepšio, Zeislaptas iš vidutinio nuotolio, taiklus metimas. Taip pat peržengia dviženklę pelnytų taškų ribą Zeislaptas, 10 taškų jo sąskaitoje dabar. Dabar jau aišku, šiauliečiams po truputį viskas gaunas ir atakoje, bet dar svarbiau yra sėkmingiau rungtyniauti prie savojo krepšio. Čia dar viena pražanga, Arminas Urbutis neleistinai stabdo Arną Butkevičių, kuris jau buvo kaip reikiant įsibėgėjęs, dar kartelį šis epizodas ir Arminas Urbutis neturėjo kito varianto, o Antanas Reika atlieka dar vieną keitimą, Vytautas Šarakauskas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo vietoje, jo aikštėje vėl pasirodo Šarūnas Beniušis. Butkevičius prie baudų metimo linijos. Šiandien prieš tai dvi baudas metė, vieną iš jų pataikė, dabar pirmasis baudos metimas taip pat skrieja pro šalį, vienas taiklus iš trijų kol kas. Antrąjį vėl pataiko ir 50 procentų taiklumas nuo baudų metimo linijos. Arno Butkevičiaus sąskaitoje šiandien sėdasi ant suolo Butkevičius, pataikęs vieną baudos metimą, vietoje jo į aikštę vėl grįžta Mindaugas Girdžiūnas ir vėl Mindaugas Girdžiūnas aikštėje kartu su Laurinu Beliausku. Šiaip esame įpratę juos matyti keičiančius vieną kitą, kaip ir buvo prieš tai buvusioje situacijoje, bet dabar abu krepšininkai aikštėje. Vaitkus. Jo, reidas iki galo ir nepavyksta tik tai pataikyti, bet viską buvo jau gerai padaręs rezultatyviausias Šiaulių krepšininkas šios dienos rungtynėse.
Renaldas Seibutis pažeidžia taisyklės. Antroji asmeninė jo pražanga, dar kartelį ši situacija ir čia Šarūnas Beniušis iš esmės pats išprovokavo varžovo pražangą. Igna Vaitku aikštėje keičia Kristupas Žemaitis. Sabeckis. Ir Neptūnas turi jau keturias. Komandinės pražangas Šiauliams reikėtų tai išnaudoti. Sabeckis klysta, Simas Galdikas dar vieną kamuolį sugeba perimti. 14-oji Šiaulių klaida šiose rungtynėse. O dabar Donatas Sabeckis praėjusioje atakoje suklydęs pažeidžia taisyklės. Antanas Reikos nurodymai savo auklėtiniui, kurį keičia Evaldas Šaulys. 3 minutės, 3 sekundės lieka iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Čia dar kartelį ta situacija, kurioje neteisus buvo Donatas Sabeckis. Mindaugas Girdžiūnas. Į kraštą Seibučiui meta iš toli Renaldas Seibutis netaikliai. Griebė kamuolį Arminas Urbutis ir Nikolas Zeislavtas iškart rūksta į priekį. Atakuoja iš toli Zeislavtas, nieko nelaukęs, pataikyti nepavyksta. Ir čia kamuolys lieka Šiauliams, Juanas Palaciosas ir Mindaugas Girdžiūnas. Nesusikalba tarpusavyje ir vietoje to, kad atkovotų kamuolį niekieno netrukdomi, atiduoda jį Šiauliams, kurie turi 14 sekundžių. Palaciosas mėgina taisyti savo klaidą, bet iki galo atidirbti nepavyksta. Zeislavtas gražins kamuolį į žaidimą, Urbutis. Šarūnas Beniušis neduoda kamuolio Nikolui Zeislavtui. Dabar Evaldas Šaulys, Zeislavtas buvo kurį laiką laisvas. Šaulys, jo metimas iš toli netaiklus, bet Kristupas Žemaitis atkovoja kamuolį po varžovų krepšių ir pelno 2 taškus. Mažina atsilikimą Žemaitis iki 13 taškų. Ir vėlgi Šiauliams reikia gero epizodo gynyboje. Palaciosas prieš Armino Urbutį ir dabar pražanga. Urbučiui antrą kartą šios dienos rungtynėse pažeidžia taisyklės Šiaulių polėjas. Ketvirtoji komandinė Šiaulių komandai lygiai tiek pat turi. Klaipėdos Neptūnas ir iškart Kazys Maksvytis atlieka dvigubą keitimą. Juanas Palaciosas su Renaldu Seibučiu sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo, vietoje jų aikštėje Laimonas Kisielius bei žmogus, kurio šiandien aikštėje dar nematėme, Mantas Jucikas, jis pasirodo aikštėje. Laurynas Beliauskas, gerai, ginasi Šarūnas Beniušis ir kamuolys atitenka Šiauliams. Geras epizodas gynyboje, būtent tokių epizodų turbūt Antanas Reika kol kas ir pasigesta šiose rungtynėse. Dabar šansas sumažinti atsilikimą dar labiau. Nikolas Zeislavtas pradeda savo komandos ataką ir 2 minutės lieka iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Vos nesuklysta Zeislavtas šioje situacijoje. Arminas Urbutis. 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Urbutis ryštas atakuoti iš toli, netaikliai. Ta daro Arminas Urbutis, o Šarūnas Beniušis pažeidžia taisyklės ten po krepšiu, kovodamas dėl geresnės pozicijos su Simu Galdiku. Prieš tai buvęs geras epizodas gynyboje iš esmės nueina veltui, nes nepavyksta sėkmingai sužaisti prie varžovų krepšio. Simas Galdikas iš karto stojasi prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas taiklus. Prieš tai baudų šiose rungtynėse Galdikas dar nemetė. Penktasis jo taškas. Antrąjį baudos metimą prameta Galdikas, na ir vėl 14 taškų skiria komandas, Kristupas Žemaitis. Mindaugas Girdžiūnas prieš jį pasitinka ganėtinai kibiai. Zeislavtas sudėtingas metimas iš vidutinio nuotolio, bet pataiko. Nikolas Zeislavtas per varžovą, 12-asis. Šio krepšininko taškas 12 taškų, vėl skiria komandas. Laimi Neptūnas šį kėlinį vienu tašku kol kas. Beliauskas. Evaldas Šaulys gerai dirba gynyboje ten. 5 sekundės iki atakos pabaigos. Girdžiūnas klysta. Klysta Mindaugas Girdžiūnas. Na ir pastaruoju metu Šiauliams pavyksta sėkmingai rungtyniauti prie savojo krepšio. Pavyksta priversti varžovus ilgai laikyti kamuolį ir galiausiai antrą kartą pavyksta juos priversti klysti.
Nikola Zeislavtas vėl sėdosi ant atsarginių žaidėjų solo vietoje, jo aikštėje Ignas Vaitkus. Paskutinė kėlinio minutė prasidėjo, Evaldas Šaulys sukas iš tai taip, klaidinamas judesys ir dar du taškai iki dešimties, mažėja Šiaulių atsilikimas. Na ir dar keletas sėkmingų epizodų prie savojo krepšio, keletas sėkmingų epizodų varžovo aikštės pusėje ir rungtynėse vėl. Intriga gyva, netaiklį atakuoja Mindaugas Girdžiūnas ir Nosimo Galdiko. Kamuolys palieka aikštę, 38 sekundės lieka iki kėlinio pabaigos, Šiauliai gali vėl sumažinti atsilikimą iki vienženklio, o Lauryna Beliauska paskutiniams kėlinio sekundėms keičiasi Renaldas Eibutis. Ir vėlgi Neptūnas pasitinka varžovus jų aikštės pusėje, bet vėliau greitai rūksta prie savojo krepšio, Kristupas Žemaitis pradeda dar vieną Šiaulių ataką. Šansas sumažinti atsilikimą iki 8 taškų, Vaitkus. Ir pražanga Simui Galdikui ir tai reiškia du baudų metimus Šarūnas Beniušis. Stosis prie baudų metimo linijos, šiandien taip pat prie jos dar nestovėjo apskritai, metė į krepšį vos vieną kartą, dar kartelį šį situaciją, ten Šarūnas Beniušis grumėsi su Simu Galdiku dėl geresnės situacijos ir turbūt taip, pražanga buvo. Šarūnas Beniušis taip pat gali pelnyti savo pirmosius taškus šių metų BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje ir pirmojų baudos metimų tą ir pavyksta padaryti šiam krepšininkui, kuris taip pat pernai rungtyniavo nacionalinėje krepšinio lygoje Raseinių Rasų komandoje, tačiau antrąjį baudos metimą prameta. Beniušis, nepaisant to, atsilikimas jau vėl tik vienženklis ir viskas greičiausiai spręsis. Ketvirtajame rungtynių kelinyje Renaldas Eibutis į kraštą, Jucikas iš vidutinio nuotolio netaiklį, Galdikas į makamulį po varžovų krepšių, pelno du taškus, čia dar yra šiek tiek laiko Šiauliams, Vaitkus per visą aikštę netaiklį atakuoja Ignas Vaitkus, na ir kol kas niekas nesikeičia, kaip ir po dviejų kelinių, taip ir dabar Klaipėdos Neptūnas priekyje 11 taškų skirtumų ir dabar trumpa pertraukėlė. BetSafe. Lažybos. Kazino. Klasiokai, negalėsi dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Jau visai netrukus prasidės ketvirtasis ir galbūt lemiamas šių rungtynių kelnys. Klaipėdos Neptūnas po trijų kelnių, po 30 žaidimo minučių priekyje 11 taškų skirtumų 61-50 tokių. Rezultatų priekyje kol kas Kazio Maksvyčio auklėtiniai. Dabar Neptūnas vėl pradės kėlinį su kamuoliu, Renaldas Eibutis, Mindaugas Girdžiūnas, Arnas Butkevičius, Laimonas Kisielius bei Simas Galdikas. Toks yra Klaipėdos Neptūno penketas, Kristupas Žemaitis, Ignas Vaitkus, Arminas Urbutis, Laurynas Birutis bei Evaldas Šaulys. Kitoje komandoje Galdikas sugeba įveikti Lauryną Birutį, nepaisant to, kad yra žemesnis, vis tik sugeba savo varžovą permesti ir didina Klaipėdos Neptūno pranašumą iki 13 taškų. Simo Galdiko sąskaitoje taip pat jau 9 taškai. Kristupas Žemaitis Ignui Vaitkui. Šiam Laurynas Birutis stato užtvarą ir dar viena klaida. Girdžiūnas rūksta į priekį, yra čia Renaldas Eibutis ir
Du lengvi taškai. Du lengvi taškai iš po krepšio vėl. 15 taškų skiria komandas. Na ir ko trūksta? Atrodo, buvo keletas gerų atkarpų. Čia reikia greičiau pereiti savo aikštės pusę ir tai yra dar viena klaida. Nespėjo šiauliečiai per 8 sekundes persivaryti kamuolio į varžovo aikštės pusę ir suklysta jau netgi 16 kartą. Šiose rungtynėse palyginimui Klaipėdos Neptūno krepšininkai kamuolį brangina gerokai. Labiau ir yra suklydę vos 7 kartus. Ir atrodo, Neptūnas persvarą netgi padidinti sugebėjo, nepaisant to, kad Šiauliams pavyko sustabdyti tą pagrindinį Neptūno ginklą pirmoje rungtynių dalyje. 6 tritaškius buvo įmetęs Neptūnas per tuos du kėlinius, su 6 tritaškiais yra ir dabar čia dar du Laimono Kisieliaus taškai. 17 taškų skiria komandas ir vėl kaip ir trečiąjį kėlinį, taip ir ketvirtąjį Neptūnas pradeda spurtų 6-0. Sabeckis. Laurynas Birutis siūlo savo paslaugas ten dabar. Jam siunčiamas kamuolys, bet Arnas Butkevičius sugeba išsaugoti kamuolį aikštėje, sugeba apsiginti, kabina kamuolis į Butis Kisieliui ir apmaudžiai nepavyksta Kisieliui jo įgrūsti į krepšį. Viskas buvo gerai, iki galo beveik padaryta, bet pritrūko to paskutinio. Patepimo, sakykime taip. Arminas Urbutis prie žemesnį. Varžovą reikia žaisti atgal. Zeislaftas iš toli per rankas. Taiklus metimas. 15 taškų Nikolo Zeislafto sąskaita ir štai toks debiutas Lietuvos krepšinio lygoje. Dar pačioje transliacijos pradžioje minėjau, kad Zeislaftas yra tas krepšininkas, kuris pasižymi geru metimu, kuris gali rinkti taškus ir yra tikrų tikriausias metikas. Girdžiūnas, jo reidas atgal. Laimonui Kisieliui labai jau netaiklus Kisieliaus metimas ir Šiauliai turi šansą dar kartelį sumažinti atsilikimą. Donatas Sabeckis. Urbūtis. Ignas Vaitkus mėgina apgauti ten Mindaugą Girdžiūną, bet galiausiai vėl. Viskas vos nesibaigia klaida. 4 sekundės iki atakos pabaigos ir Nikolas Zeislaftas pelno dar du lengvus taškus iš pokrepšio, vėl 12 taškų skiria komandas. Jau 17 taškų yra surinkęs Nikolas Zeislaftas. Aišku, ir metė tikrai nemažai, 12 kartų atakavo krepšį šis amerikietis ir tai yra apskritai daugiausiai visoje Šiaulių komandoje, o Renaldas Eibutis šauna dar vieną tolimą metimą, 70-55. Renaldas Eibučio sąskaitoje taip pat, kaip ir Nikolo Zeislafto, jau 17 taškų. Urbūtis, ten Zeislaftas mėgina, tiksliau norėjo centruoti prieš Renaldą Seibutį, kamuolio niekas jam ten nedavė po krepšių. 4 sekundės iki atakos pabaigos, Vaitkus atakuoja. Krepšį pataikyti nepavyksta, bet Laurynas Birutis išnaudoja savo ūgio pranašumą prieš Laimoną Kisielių ir priverčia jį prasižengti. Kisielius užsidirbo jau 4-ąją pražangą ir sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo vietoje, jo aikštėje vėl Edgaras Želionis, ant suolo sėdasi ir Simas Galdikas, Juanas Palaciosas vietoje jo. Zeislaftas. Minalinija. Zeislaftas minalinija ir vėl geras Renaldo Seibučio. Epizodas gynyboje. Antanas Sireika tuo metu prašo minutės per traukėlės ir būtent jį dabar yra. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Šie ir šių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis.
Baigė savo pasirodymą čia Šiaulių arenoje. Šiaulių komandos šokėjos grįžta abiejų komandų penketai į aikštę ir Neptūnas vėl pradės savo taką iš užgalinės linijos. Mindaugas Girdžiūnas dabar su kamuoliu atiduoda į Renaldui Seibučiui ir ganėtinai dažnai matome tokį sprendimą, kai Renaldas Seibutis, o ne Mindaugas Girdžiūnas, persivaro kamuolį, būtent Seibutis gan dažnai atsiduria į žaidėjo vaidmenyje. Dabar jo perdavimas į kraštą Mindaugui Girdžiūnui netaikliai atakuoja Girdžiūnas. Sabeckis, jo, rankose kamuolys, Biručio užtvara. Na, buvo galima pamėginti ir Laurinui Biručiui mesti kamuolį, bet renkasi kitą variantą. Sabeckis, Arminui Urbučiui atiduodamas kamuolys ir tą kamuolį sugeba. Arminas Urbutis ir įdenti į krepšį, aštuntasis šio krepšininko taškas, vėl 13 taškų. Skiria komandas Butkevičius. Perima kamuolį Šiauliai, retas epizodas šiose rungtynėse, Sabeckis iki galo ir du taškai su pražanga. Štai taip, vėl geras epizodas, galima mažinti atsilikimą iki 10, o laiko šiose rungtynėse dar tikrai užtektinai. 5 minutės 39 sekundės, čia ta situacija, kur prasižengia Renaldas Seibutis, o Klaipėdos Neptūnas prašo dar 1 minutės per traukėlės. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradiali Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti išsvajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradiali, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Puikų žiemos pasiūlymai jūsų kokybiškam poilsiui www.gradiali.com. Pasirinkdami Gradiali, jūs pasirenkate savo poilsio puoselėjimą. Jau netrukus abiejų komandų penketai sugrįš į aikštę. Donatas Sabeckis stosis prie baudų metimo linijos ir galės vienu baudos metimu sumažinti savo komandos atsilikimą iki 10 taškų. Prieš tai perimęs kamuolį Sabeckis pelnė 2 taškus greitoje atakoje su varžovo pražanga. Renaldas Seibutis buvo priverstas pažeisti taisyklės trečiąjį kartą, o Donato Sabeckio sąskaitoje jau 7 taškai, po pirmosios rungtynių dalies jų buvo pelnyta vos 2, dabar gali ir 8 tašką pelnyti Donatas Sabeckis, tą ir pavyksta padaryti, 10 taškų skiria komanda 70-60. Klaipėdos Neptūnas vis dar priekė, bet kaip ir minėjau prieš minutės per traukėlę, laiko Šiauliai turi dar tikrai užtektinai ir tikrai galima sugrįžti į rungtynes. Juolab, kad pastaruoju metu Šiauliams ganėtinai gerai sekasi prie savojo krepšio, ganėtinai gerai sekasi gintis. Želionis iš toli, dar vienas tolimas metimas, jau 3 kartą. Šios dienos rungtynėse iš toli. Pataiko Edgaras Želionis ir apskritai neklysta iš tolimosios distancijos, 3 iš 3 tolimi metimai. Jau 13 taškų ir Edgaras Želionio sąskaitoje. Donatas Sabeckis, Palacijosas prieš jį, Sabeckis žaidžia iki galo ir priverčia pasižengti. Juana Palacijos antroji asmeninė pražanga šiam krepšininkui. Trečioji komandinė Klaipėdos Neptūnui Šiauliai savo ruoštų šiame kelinyje dar nėra prasižengę apskritai. Na ir čia sakyčiau, bent jau šito, ką mačiau, neatrodė, kad Palacijosas būtų nusižengęs, bet jau yra priimtas arbitro sprendimas, o Donatas Sabeckis nesugeba pataikyti pirmojo baudos metimo. Antrasis yra taiklus. 12 taškų skiria komandas. Laurinas Birutis keičia Arminą Urbutį ir grįžta į aikštę dabar.
Palaciosas. Dabar jau ir Šiauliai, aišku, mėgina naudoti tai, ką ne vieną kartą šiose rungtynėse naudojo klaipėdiečiai, mėgina paspausti varžovus, bet labiau tas spaudimas panašus į imitaciją. Palaciosas prieš Šarakauską meta atšokęs, netaiklus Palacioso metimas. Pavyksta šiauliečiams apsiginti, vėl Savetskis pradeda savo komandos ataką. Rikiuoja savo komandos draugus, ten atrodė, kad norėjo Zeislapui perduoti kamuolį, bet pats amerikietis. Svystelėjo Sabeckis iš toli, netaikliai ir su kamuoliu vėl. Renaldas Eibutis griebėsi už galvos Antanas Sireika po šio netaiklaus savo auklėtinio metimo. Girdžiūnas. 4 minutės lieka iki ketvirčio pabaigos. Mindaugas Girdžiūnas, gražus, klaidinamas judesys, pakeičiant kryptį. O Edgaras Želionis sugriebęs kamuolį, verčia dar 2 taškus ir jų yra surinkęs jau 15-14 taškų persvarą gražina. Klaipėdos Neptūnui Želionis. Ir po truputį Neptūnas, na, aišku, visų rungtynių metu praktiškai dideliais žingsniais artėja. Klaipėdiečiai prie pergalės. Birutis ryštosi atakuoti iš vidutinio nuotolio ir pats griebė atšokusi kamuolį, perdavimą Zeisloftui, šis iš toli 3 taškai. Jau 20 taškų yra Nikolo Zeislofto sąskaitoje ir vėl iki 11 taškų mažina atsilikimą Šiauliai. Klaipėdos Neptūno treneris Kazys Maksvytis mūsų ekranuose, o čia dar kartelį tas Nikolo Zeislofto tolimas metimas. Šiandien 4 tolimus metimus iš 8 pataikė šis Šiaulių amerikietis ir 50% taiklumas. Kisielius prieš Zeislaftą atmeta kamuolį Želioniui, ar bus ketvirtasis tolimas metimas taiklus iš eilės, nėra, bet su kamuoliu ir toliau. Klaipėdos Neptūnas, Girdžiūnas, 8 sekundės atakai. Atgal Palacijos su šis, arčiau krepšio vėl Mindaugas Girdžiūnas iš toli ir taiklus metimas. Prieš tai nepavyko pataikyti Edgarui Želioniui, bet savo komandos draugui rodo Mindaugas Girdžiūnas, kaip reikia mesti iš toli. Ir Neptūnas vėl priekė 14 taškų skirtumų. Sabeckis atakuoti iš toli nesiryšta, eina iki galo, mėgina įmesti kamuolį ten po krepšiu esančiam Vytautui Šarakauskui, bet viskas baigėsi dar viena klaida. 19. Šiaulių krepšininkų klaida šios dienos rungtynėse ir tai turbūt bus apskritai viena rimčiausių priežasčių, kodėl šiandieną nepavyko pasipriešinti Klaipėdos Neptūnui. Aišku, dar laiko 2,5 minutės, bet komanda skiria 14 taškų ir kamuolys vis tik Klaipėdos Neptūno krepšininko rankose. Vėl Mindaugas Girdžiūnas. Kisielius, Palacijos su išis prieš Beniušį ir čia nespėja paskui kolumbietį Beniušis ir Palacijos aspelno dar 2 taškus, 15. Jo sąskaitoje jau dabar. Šaulys. Žingsniai. Stringa varžovų gynyboje. Evaldas Šaulys dar atrodo prašo rungtynių arbitro pražangos, bet sprendimas, kurį priėmė rungtynių arbitrai, jau buvo paskelbtas aiškiai ir ten viena ar kita replika tikrai jo nepakeis. Kisielius atgal Mindaugui Girdžiūnui. Aišku, Neptūnui nėra kur skubėti, galima palaikyti kamuolį vis ilgiau ir ilgiau. Bieliauskas iš toli, netaiklus metimas, o Edgaras Želionis ima kamuolį po varžovų krepšių. Ir kas įdomiausia, Šiauliai laimi kol kas kovo dėl atšokusių kamuolių, 33 prieš 29 Neptūno, bet net ir tai nepadeda. Šiose rungtynėse kol kas, o Vytautas Šarakauskas pažeidžia taisyklės, pirmoji asmeninė pražanga, pirmoji komandinė. Simas Galdikas grįžta į aikštę vietoj Juano Palacios, o aikštėje taip pat dar vienas veidas debiutuojant šių metų Lietuvos krepšinio lygoje, Aidas Einikis. Pasirodo aikštėje, debiutavo, aišku, stipriausioje Lietuvos krepšinio lygoje, jis jau ir praėjusiame sezone, bet dabar jau nuo pat pirmųjų rungtynių minučių, Kazys Maksvytis meta.
jaunai krepšininkai į aikštę. Dabar Einikis vos pasirodęs aikštėje, atakuoja iš toli drąsiai. Žengia ant parketo, bet pataikyti nepavyksta, o vėliau Edgarui Želioniui yra fiksuojama pražanga ir tai jau yra penktoji. Edgaro Želionio pražanga ir tai reiškia, kad likus beveik pusantros minutės iki šių rungtynių pabaigos, Edgarui Želioniui pasirodymas jau yra baigtas, bet tas pasirodymas buvo tikrai. Geras tas pasirodymas buvo, kokybiškas 15 pelnytų taškų, 2 atkovoti kamuoliai ir dar prie viso to 2 perimti kamuoliai, taigi sugrįžimas į Lietuvos krepšinio lygą Edgarui Želioniui yra ganėtinai malonus, tuo labiau, kad jo komanda taip pat švęs pergalę, jau galime tą drąsiai teikti. Žemaitis atgal, Evaldas Šaulys atakuoja iš toli, gali tikrai pataikyti šis krepšininkas ir tą dabar daro. Iki 13 mažėja atsilikimas. Laurynas Beliauskas pradėjo savo komandos ataką, dvigubina čia. Mėgina dvigubinti ją Donatas Sabeckis su Kristupu Žemaičiu, bet Donatas Sabeckis šiek tiek persistengia ir pažeidžia taisykles. Ketvirtoji asmeninė šio krepšininko pražanga, bet tiesa tai tik tai antroji. Šiaulių komandinė. Kisielius Galdikui. Šis ryštas metimų iš vidutinio nuotolio, pataikyti nepavyksta, bet su kamoliu ir toliau. Klaipėdos Neptūnas. Aidas Einikis. Jo rankose kamuolys, vėl perdavimas Galdikui, šis viena ranka ir dar du Simo Galdiko taškai. 11 surinkęs šis, buvęs Panevėžio Lietkabelio krepšininkas. Kristupas Žemaitis, pusę minutės lieka iki rungtynių pabaigos, Sabeckis randa Šarūną Beniušį ir čia yra du taškai su pražanga. Aidui Einikui, tiksliau Laurinui Beliauskui. Nepavyksta apsiginti sėkmingai. Atrodė ganėtinai, sakykime, tvirtai užsiėmęs poziciją ten Bieliauskas, bet prieš tai judėjo ir nespėjo visiškai gerai atsistoti. Pražanga be jokios abejonės yra. Šarūno Beniušio sąskaitoje jau. Trys taškai gali pelnyti baudos metimų ir ketvirtai, tą ir daro Beniušis. 82-70, dar Šiauliai baltos vėliavos nekelia, iškart spaudžia varžovus, pražanga Evaldui Šauliui, trečioji komandinė, antroji asmeninė Evaldui Šauliui. Gali ir dar kartelį prasižengti šiauliečiai, dar tik trys komandinės pražangos šios komandos sąskaitoje šiame kelinyje. Dabar jau be pražangos pavyksta apsiginti Donatas Sabeckis ir kerta jam per rankas ten Laimonas Kisielius ir tai yra nesportinė pražanga. Na ir turbūt taip, ten Donatas Sabeckis būtų kamuolį į krepšį sugrūdęs iš visų jėgų, bet Laimonas Kisielius nusprendžia, kad to jam nereikia ir mieliau užsidirba penktąją asmeninę pražangą, savo pasirodymą šiandien taip pat baigia, o Donatas Sabeckis gali mažinti atsilikimą. Stojasi prie baudų metimo linijos jis. Laimono Kisielių aikštėje keičia Mindaugas Girdžiūnas. Taiklus pirmasis Donato Sabeckio baudų metimas. 10 taškus Sabeckio sąskaitoje, bet antrojo pataikyti nepavyksta. Renaldas Eibutis taip pat grįžta paskutiniams rungtynių sekundėms, grįžta į aikštę ir Laurynas Birutis. 11 taškų skirtumas, aišku, dabar pagrindinė Šiaulių misija pamėginti rungtynes užbaigti atsiliekant vien ženkliu skirtumu ir gali iki pat kelnio pabaigos laikyti kamuolį dabar. Donatas Sabeckis atrodo žais vienas prieš vieną, Sabeckis susirena ir sugeba pataikyti Donatas Sabeckis, štai taip, gražiai užbaigė šiauliečiai rungtynes, galutinis šių rungtynių rezultatas yra 82-73, Klaipėdos Atlantas įsirašo. Klaipėdos Neptūnas, aišku, įsirašo pirmąją pergalę šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone ir pradeda sezoną geromis nuotaikomis. Ši Delfi TV transliacija jau yra baigta ir atsisveikiname su jumis iki kitų kartų viso.